visi spinduliai dabar kaip susitarė, pasako taip, laikykitės dėsnių. Ir aš laukiu, tuo išaiškins dėsnis. Ir ne vienas nepasako dėsnių. Vat ne vienas, vat visi ir viskas. Jūs juos žinot. Taip iš tikrųjų, tai yra mūsų viduje. Žingsnis po žingsnio mes juos tarsi žinom, bet kol dabar mūsų galvos taip suformuotos, taip išmokytos, taip ego, ir sako, nesąmonė su tavim taip nebus. Ta nuojauta lyg ateitų apie dėsnį, bet sako, ai, tai tu čia nieko nepadarai. Čia ego visą laiką įsijungia. Jis veikia, dabar taip yra, jis programuojamas yra. Jis nėra su siela padarėlis, jis toks. Geriausiai, aš tikrai geriau už tole apie ego nepasakysiu. Labas, mano vardas Laima. Ir aš labai džiaugiuosi, kad štai dabar tu įsijungiai tinklalaidę Pakeliui namo. Tai yra pokalbiai apie kelionę į savo vidinius namus, į savo širdį. Ir kartais užtrunka mums nueiti kelio, kad atrastume, kad namai yra ten, kur yra keliautojas. Tikiu, kad šituose pokalbiuose tu tikrai rasi tos informacijos, kuri yra skirta būtent tau, kuri tau tinka, ją pritaikysi ir paversi savo išmintimi. O kad Pakeliui namo turėtų energijos tęstis ir būtų dar daugiau vertingų, įdomių, įvairių pokalbių, aš tavęs prašau truputėlio pagalbos. Labai dėkoju ir džiaugiuosi, jeigu jau esi kanalo prenumeratorius. Ir kviečiu tokiu tapti, jeigu dar nesi, paspausk tą prenumeruoti, subscribe mygtuką. Taip pat palik liuksą arba komentarą. Man labai įdomu sužinoti, ką išsineši, ką pastebi, kokios mintys kyla, kai klausai mūsų pokalbių. Taip pat, jeigu jauti impulsą paremti tinklalaidę finansiškai, gali tai padaryti labai patogiai per PayPal sistemą. Tiesiog pasirinkdamas savo priimtiną pinigų sumą ir paaukodamas. Nuorodą į sistemą rasi šito įrašo aprašyme. Labai tau dėkoju iš anksto. O dabar kviečiu naujam pokalbiui, naujai istorijai ir tiesiog klausydamas pasiimti tai, kas skirta tau, kas tau rezonuoja, o visą kitą tiesiog palik. Linkiu vertingo ir įdomaus laiko. Labas įsijungęs ar įsijungus Pakeliui namo. Labai džiaugiuosi, kad ir vėl žiūri, arba galbūt pirmą kartą suradai šitą tinklalaidę, tai būtinai paspausk tą prenumeruoti mygtuką. O dabar kviečiu į pokalbį su Džiuljeta Binkauskienė, kuri yra parapsichologė, bent jau mano žiniomis. Taip. Ir kaip jūs pati sako, Džiuljeta, vedlė į sielą. Žmonių vedlė į sielą, būranti bendruomenę ir padedanti, ar ne? Kažkaip atpažinti save per sielą. Tai, man atrodo, geriausiai taip pati papasakotumėt. Kas esat ir apie ką? Kas esu? Kaip taip susiklostė? Kažkaip, aš dažniausiai vis tiek, gal dėl to, kad aš pati esu iš tam tikro amžiaus tarpsnio, ar ne? Bet aš susiduriu, kad yra daugiau, ir tas New Age toksai visas judėjimas, mąstymas, daugiau žmonių eina, vis tiek jie, kaip jaunesni. Gal net tie patys jauniausi, bet apie, tokį viduriuką, ar ne, pradeda domėtis, ten jam kažkaip susiklosto gyvenimas, pradeda netenkinti ir pradeda domėtis. Ir man labai džiugu, kad pas mane esat kaip svečias ir kaip vedlė. Ir jūs pati sakėt, jau
turit nemažai patirties gyvenimiškos ir šitie dalykai, nu, vat, yra jūsų kraujyje ir suvokime ir norisi tuo dalintis. Ir aš galvoju, gal galit pasidalinti iš va tos brandžios perspektyvos, kad čia nėra jaunimėlio kažkokie pasvaigimai, čia yra, nu, rimti dalykai, rimtas mokslas ir labai vertinga žmogui. Jo, per gyvenimą labai įvairiai ėjau. Labai įvairiai ieškojau laimės. Vat tai yra pagrindinis dalykas, ką aš veikiau gyvenime. Ieškojau laimės. Nesakyčiau, kad va taip tik tai plevėsavimo būdu. Ir mokiausi, ir studijavau, ir specialybės visokias, ir tekėjau, ir skyriausi, ir, žodžiu, dariau viską, kad būčiau laiminga. Ieškojau laimės. Moteriai tai yra ypač būdinga. Vyram taip pat, bet vyrai truputį labiau slepia, kad jie tą daro. Jie sako, vat kaip pinigų bus. Taip. Moteriai irgi reikia pinigų. Bet moters pagrindinis daugiau atviresnis tas yra tas jausmingumas ir kad ieškau laimės. Bet kažkaip ji nuo manęs vis pabėgdavo. Vat, kažkokia jinai labai buvo nepastovi. Ir sykį aš nutariau, kad ji aplamai mane ignoruoja. Kad, vat, man neduota. Taip. Vat, man neduota laimė. Ir nutariau gyventi bile kaip pavyko. Buvo labai sunkių dalykų, buvo mirtinų dalykų. Ir skaudžių labai dalykų. Paskui nutariau išeiti iš vis iš kūno. Tai buvo man lengviau negu gyventi be laimės. Ir po tų mano visokių bandymų, tokių drastiškų, sakyčiau, aš staiga supratau, kad čia aš kažko nesuprantu, kad aš kažką ne taip čia. Čia kažkas ne taip yra. Čia aš kažkur tai pro šoną visą laiką. Visą ir žinių atrodo yra, ir nekvaila, ir viską suprantu. Bet kažkaip man nesusireguliuoja. Kažkas viduj lyg verda, lyg kunkuliuoja, lyg yra ir paskui bach, aš ir pro šoną padarau. Nu, vat, ne taip, kaip reiktų padaryti kažką. Ne taip, kaip jaučiu, kad turėčiau padaryti. Kažkokios įtakos, kažkokie reikalavimai. Ir vis pametu save. Jo, ir tada aš pasukau į tokį keistą, tiem laikam labai madingą. Tai jau dabar, o jie tau prieš kiek metų? Prieš daug, nesakysiu. Prieš daug, turbūt jūsų amžiaus. O gal kaip tik įdomu, prieš kiek metų 20 pradėjote? Prieš 30 metų. Aha. Prieš 30 metų. Nu, 29 gal. Vat. Aš įstojau į parapsichologijos akademiją. Tuo metu tai buvo ir brangu be galo, ir ten vadovavo profesorius Kazlauskas, ji buvo Žvėryne ir buvo labai tokių žmonių, kai aš nuėjau, aš tokia buvau ne visiškai suvokianti, ką aš ten veikiu, bet ten buvo labai suvokiančių, ką jie veikia, žodžiu, visi žinomiausi tuo metu ir dabar, manau, parapsichologai Lietuvos ir visos tos moteris gražuolės ir tie vyrai tokie rimti. Nu ir aš ten nebuvau labai rimta, bet kažkaip pasiklydau tarp visų ir prasidėjo mano suvokimo kelias. O ne iš karto man pavyko, ne iš karto, nes labai bailiukas buvau, labai... Ir bailys visada yra labai puikybininkas. Visi bailiai yra labai puikybininkai. Tai šita vieta visus klaidina, nes
oi, tai ne, tai aš nedrįstu. O iš tikrųjų tai tiesiog mano puikybė liepia, kad ne taip pasirodyt galiu. Vat, toks paprastutis dalykėlis. Tai va, ir tas kelias prasidėjo. Aš sutikau savo mokytoją, vienintelę ten ir, kaip pasakyti, aš pasijutau paimta už rankos ir vedama. Ir aišku, ne taip, kaip aš tą įsivaizdavau, ne taip, kaip aš norėčiau, ne taip, kaip man būtų lengva ir aš viską suprasčiau. Taip, kaip aš nieko nesuprantu, taip, kaip aš iš vis nemoku eiti. Ir, buvo toks, labą dieną, aš gimiau. Tik jau man buvo 37. Ir tas gimimas toks, bet aš buvau visiškai kaip kūdikis. Aš buvau visiškai atvira. Gyvenimas, medžiai, viską aš pamačiau pirmą kartą. Visiškai kitom akim. Ir aš tada galvoju, o kaip čia yra, kas tai yra? Aišku, visas tas mokslas, kurį aš tada gavau, labai rimtas mokslas, akademinis mokslas, mane išvertė iš koto, aš nelabai supratau, kaip čia. Supratau, kad mano pagrindinė sudedamoji dalis yra siela. Kur ji yra, kaip ji atrodo, jinai jaučiama. Ir man labai tiko, nes aš esu jausmo žmogus. Aš viską jaučiu. Ir galvoju, kaip gerai, pagaliau nors viena vieta, kur aš nieko neturiu išmokti. Ne fizika ir, ačiū Dievui, ne chemija. Tai, žodžiu, visi šitie dalykai prasidėjo. Ir aš galvojau, kad ten, prisimenu, pirmą paskaitą savo ir tas pirmą kartą išgirstas dalykas buvo tokia iš kosmologijos centro, atrodo, Maskolė, tokia labai iškili moteris, jinai susijus ten su kosmonautika, irgi kažkokia profesorė, ten tų laipsnių daug. Ir jinai sako, klausia, aišku, rusiškai, bet ar gali vienas žmogus pakeisti pasaulį? Klausimas toks. Mūsų visų. Čia vienas laukia ne karys ir taip toliau, ir taip toliau. Ir jinai sako, stop, gali. Vienas žmogus gali pakeisti savo pasaulį. Ir mes susikibę tada už rankų. Esam pakeitę pasaulį. Pirmą kartą supratau, kad aš čia atsistojau į darbą didelį. Turbūt iki pat ir dar toliau darbą. Kaip viskas vystėsi toliau, tai ten įvairiai. Pirmiausia, aš tapau gyduolę. Supratau, kad tai yra jau manyje ir čia nereikia nieko daryti. Aš tiesiog pakliuvau pas masažistę, tokia tais laikais. Oi! Jinai buvo grįžus iš Emiratų, pati atsistojus ant kojų, susistabčiau savo stuburą. Ir prieš tai patyrus avariją ir tiesiog tokiu būdu mes visi mokytojai buvo tokie. Jie kažką patyrė ir kažko tapė. Ne šiaip iš kažkur išmokė, o tiesiog tapė. Ir mano mokytojai tokie buvo. Jie visi buvo tapę. Čia yra, aišku, jų paslaptis ir aš jų neviešinsiu, bet mane tai labai veikia, nes aš jaučiau tą tiesą, iš karto tiesą, kad ji eina ne šiaip kažkokia išmokta, o aš gaunu tiesiog iš kūno į kūną, iš žinios į žinią, saveikaudama. Ir kai aš mokiausi, taip sakysim, taškinio masažo kitaip, tai yra kūno korekcijos visiškai, aš maža ir kūno jėgos nelabai, tai viską darė ant manęs. Tiesiog aš buvau patogi, lanksti ir visa ta jos komanda ant manęs praktikavos. Ir taip aš išmokau. Mes per praktiką geriausiai viską išmokstam, ne? Ir todėl aš tai irgi visiškai taip galvoju, kad,
jeigu ieškai pagalbos, jeigu ieškai mokytojo, jeigu ieškai iš ko pasiimti žinių, pasižiūrėk į to žmogaus gyvenimą ir ar jisai iš tiesų gyvena tai, ką jisai moko, tai, ką jisai kalba. Ir kai mes esam tapę, kaip ir sakot, neišmokę kažkur, o tiesiog tapę per patirtį, labai tada paprastai ir lengva yra kalbėti, nes tai yra tavo patirtis, nereikia prisiminti ar kažko išgalvoti. Tai, o kaip jūs tapot? Taip, žingsnis po žingsnio. Žingsnis po žingsnio, aišku, be galo padėjo mokslas, mano mokytoja. Ji tiesiog visada sakydavo, daryk. Ir valykis. Daryk ir valykis. Daryk ir valykis. Aišku, visko reikia atsisakyti, visokių dalykų, kurie trukdė fiziniam kūnui. Nes fizinio kūno dabar aš galiu jau jį atskirti nuo savęs, nuo savo esmės. Bet tada aš negalėjau, man jis buvo esmė mano. Man taip atrodė, kad tai yra mano esmė. Ir pirmiausia, aš susitvarkiau jį. Išsigydžiau viską, kas man trukdė. Pati, be jokių pašalinių pagalbos. Pati viena. Susitvarkiau su visokiom priklausomybėm, su tuo, kas man nebereikalinga, ko man nebereikia, jokių paguodų, jokių išorinių dalykų. Visą tą reikėjo palikti. Tai ne taip, aš pasakoju gan lengvai, bet šiaip tai yra, kas darė, kas susidūrė su tuo, tai visokie vaistai, pagalba iš šono, visokie kvaišalai, visokie, man gal truputį reikia atsipalaiduoti, visi šitie dalykai, viskas. Ir daug žmonių su tuo susiduria ir kai kurie susimasto ir jiem yra sunku, pavyzdžiui, iš to išeiti, kiti net nesusimasto. Tie pat, vaistai, ar ne, mes tarsi gydom save, kažkur suskausdą, išgeriam vaistuką, bet, iš tiesų tai tik simptomą numalšina, numarina, o ne priežastį. Tai gal galit pasidalinti, kažkuo bent jau, kas padėjo, pačiai išeiti iš visų šitų dalykų, išgydyti kūną, gal kažkam tai būtų naudinga arba bent jau žingsnis kažkas. Žinot, aišku, kad naudinga visada yra, aš kažkada tai jau kalbėjau apie tą savo pagrindinę priklausomybę nuo kvaišalų ir apie tai, kaip aš tą palikau už nugaros, be atsigręžimo. Aišku, buvo AA programa didžiulė ir te laimina ją Dievas. Tai masė žmonių ten rado savo kelią, bet to neužtenka. To neužtenka pagalbos iš kitur, neužtenka kūno sutvarkymo, neužtenka atrodymo kažkokio. Reikia pajautimo, jėgos pajautimo viduje. Ir kas jai trukdo? Tai tam reikia žinių, tam reikia žinoti apie save, tam reikia jausti save. Aš negaliu nueiti, juk net žmogus nueina pas gydytoją, ar ne? Ir pirmiausia, gydytojas klausia, kuo skundžiatės, ar ne? Tai praktiškai aš jam pasakau diagnozę, ar ne? Tai lygiai tas pats vyksta ir viduj žmoguje, skauda galva, ar ne? Ir aš... skauda, reikia numalšyti, reikia kažkaip ją panaikinti, reikia panaikinti tą skausmą. Ir labai retai, kuris sako, palauk, o ką tu man sakai? O ką tu man sakai skausme? Kodėl? Būtent, ką tu nori man pasakyti? Tugi ne šiaip savo skaudi. Ar ne? Ir tas atsakymas vidinis, o čia prasideda žmogaus savęs pažinimas. Pasitikėjimas, tikėjimas savimi. Kas aš esu tada iškyla? Kasgi aš esu? Ar aš tik tai kaip gyvūnėlis, ar aš vis dėlto daugiau suvokiantis, ar ne? Net pasižiūrėkit, šernas, sužeistas šernas. Aš žinau, jis bėga sužeistas, pabėga ir kuris bėga? Bėga į pelkę, ieško valerijono šaknies,
knisasi, įsiknisa, guli ir kvepuoja. Ir taip išgyja. Vate tau. O mes sudaryti kaip gyvūnas. Kūnas sudarytas kaip gyvūno, ar ne? O aš, babach, kažkokią tabletytę ir jinai man tą, liaudiškai sarsi, užgliūčina tą skausmą, kuris naina, aš nežinau, biški pavaikštau tokia, ar ne? Ir iki kito sekančio vartojimo ko nors. Tai visada pirmiausia žmogui, visada labai ilgai gyduoliavau ir būtent korekcijom ir metafizika, suvokimu, net versdavau, prispaudžiu keliu ir verčiu tą skausmą patirti ir kodėl tau skauda šitoj vietoj. Kodėl tau skauda? Ir jisai paima ir išstena. Nugi, kilnojau, norėjau, kad daugiau, kad greičiau, kad uždirbti. Va ir tiesa. Nes tu per godus, tavo inkstai po inkstais, nervai nebeatlaiko to. Tau tiek nereikia. Ir vat čia ta afirmacija gaunasi. Ir ta afirmacija yra tavo paties tikrasis organas, kaip jis iš tikrųjų nori gyventi. Ir kaip tu jį verti, tavo ego kaip jį verčia, ne? Tau reikia būtinai naujos mašinos. Ir viskas, ir čia viskas baigės. Ir tu turi išvaržą prie viso šito. Tik tai, kad dar jeigu paklaustumėt dar giliau, kodėl tau reikia tos naujos mašinos, tai dažniausiai būna ten daugiau atsakymų, nes ne pinigų ir ne daiktų mums reikia ir net ne žmonių, o į to jausmo, kas yra už to, kad tarsi jie turėtų mums suteikti. Laimė. Jo, aš turėčiau tapti laimingas tada, aš tada turėčiau tapti laimingas, kai mane įvertins. Kai mane įvertins, kai mane pamatys. Tai labai iš tiesų geras šitas yra pratimas, aš kažkada net dalinausi pas save, tiesiog Facebook'e postą rašiau, kodėl, nuklausti, kodėl ir kodėl tas ateina atsakymas į gilin, kodėl. Ir tas kodėl atveda iki tiesos. Tai vat ir ilgai dirbau taip ir galvojau, kad viskas čia yra mano kelias, čia yra mano pašaukimas ir taip visą laiką ir tęsis. Labai buvo smagu, pakankamai įdomu, nenuobodu, jėgos užteko ir paskui kažkas atsitiko. Ne ta prasme, ne išoriškai atsitiko, bet pradėjo tarsi per mažai būto. Per mažai būto ir aš susiradau savo senus bičiulius ten iš akademijos ir sakau, klausykit, gal organizuojam akademiją, tiesiog reikia žinių, nes jau akademija buvo nunykusi, reikia žinių, gal kažką tai darom, nes reikia vėl kažkokios tai vietos. Sako, aš prisimenu dabar jau amžinatelis Antanas sako, o kodėl ne tu? Kodėl dabar čia mūsų susikvietėjai? Ne, tai vyrai, sakau, čia visiškai vyriškas dalykas ir, žiūrėsim, va taip pat pageriam arbatos ir išsiskirstėm. Ir vat ta mintis manęs neapleido. Ir aš pradėjau organizuoti, kaip sakyt, žingsnius. Organizuoti žingsnius. Viską dariau per 7, tai vadinamas čakras, erčias, energinius centrus ir viskas aplink tai, kad tarsi ne tik, kad išmokyti kažko, kad atsimint, kad žmogus atsimint pradėtų. Kaip yra pas jį čia, kaip yra tam emociniam kūne ir kaip fiziniam, emociniam ir kaip visą šitą galima keisti. Toks truputį jau lyg magija kvepėjo, lyg dar kažkokiais tai dalykais, bet iš tikrųjų tai ir yra žmogus. O čia ir yra ta, kiek aš turiu sielos savyje,
kiek jos viršui likusios yra, nes taip jau yra, taip jau mes sutverti. Yra tvarka ir šitas tvarkas kiekvienas žino. Tiesiog labai patogu yra ego užmiršti tai, nes tada mes galim, čia tarsi šitas gyvenimas yra vienas pagrindinių dalykų, kur aš čia jau labai labai svarbus. Ir kai truputį nepasiseka ir tada galvoji, aha, kaip man nuo to pabėgti, man nepasisekė, aš taip dariau ir man nepasisekė. Pasirodo, aš galiu atsiremti, atsilošti į savo didesnį aš, beribį aš. Ir pasidaro gerokai lengviau. Pasidaro gerokai lengviau ir suprantu, kad, oi, tai čia nėra taip reikšminga. Aišku, jeigu tai nesusijęs su kitu žmogum, nes fiziniam gyvenime egzistuoja dėsniai. Čia tik dėsniai. Čia gali nebūti, aš nesakau, kad nebūti. Labai faina, kai yra bažnyčia, labai faina religijos, labai smagu yra, todėl kad tai yra bendruomenės. Bendruomenės bendrauti. Žmonės panašiai valgo tada, panašiai rengiasi, panašiai galvoja, panašiai vaikus auklėja, panašiai šeimas organizuoja. Labai geras toks dalykas. Tik tai nepajungti žmonės. Nepajungti, o kai jie, kaip aš ir čia savo žentui sakiau, įsivaizduok, kaip gera, kai tu myli ne iš baimės. Ne dėl to, kad liktum vienas. Ne dėl to, kad tavęs nepaliktų, kad tu patiktum. Ne dėl to. O tiesiog laisvas žmogus laisvai su tavim nori būti. Jam patinka. O čia tai meilė. Čia tai meilė. Taip, aš turiu, jau, man atrodo, nežinau, aš čia per kiekvieną pokalbį, kai pasisuka tema link šitos pusės, tai vis pakartoju, bet man turbūt labai svarbi yra ta frazė ir jinai man tokia kaip kelrodis ir aš ją vis išpakuoju iš kažkokių naujų kampų, vis giliau, laisvi būdami kartu. Va, grinai apie ką pasakojat, laisvi būdami kartu. Ir, oh my god, koks sunkus yra toks būdas mylėti, kai turi gerbti tiek savo pasirinkimą, jeigu renkiesi kitą laisvai ar ne, bet ir kito pasirinkimą, jeigu jis tave renkasi arba nesirenka, lygiai taip pat. Ir va, čia ta laisvė. Ir jinai tokį uždeda ir pamokų daug neša, kad iš tiesų mes, taip gera kitą kartą, labai malonu yra prisirišti, labai malonu yra pamesti save tam santykiai, kitame, toj meiliai, bet išmokti būti laisvu ir mylėti taip, nepririšant nei savęs, nei kito. Turbūt būsiu nepopuliari, pasakydama, kad mažiausiai reiktų galvoti apie tai, kas tave myli. Mažiausiai reiktų galvoti. Labiausiai reiktų galvoti, ar aš iš vis myliu, ar aš pajėgijau, ar aš tik bijau, kad nemylės, kad nerasiu laimės, kad su savo ego susipažinti. Ir labai dažnai turbūt, galima pastebėti, tą uždavus klausimą, kodėl, ne? Tai kodėl aš einu į santykius? Kodėl man reikia meilės? Kodėl man reikia meilės iš kito? Ar dėl saugumo, ar dėl trūkumo, ar dėl ko? Kai žmogus turi, kaip pasakyti, nedaug tos sielos medžiagos savyje, daugiau jos yra viršui, jis iš tikrųjų negali būti besielis. Ir iš tikrųjų negali būti bedvasis. Čia jau išskirtinė kategorija tokia, kuri, šiandien tikrai apie tai nekalbėsiu. Bet jame gali būti labai mažai to. Labai daug apatinių energijų ir tiesiog labai mažai to vadinamo pakylėjimo. Jis labai žemiškas, jis ir jo meilė, jis kaip ją supranta, ji tokia aš tau duodu, tu man duodi, mes pasimylėjom ir čia labai viskas gerai. Ir šitą suprasti
šito reiktų mokyti vaikus nuo mažumės. Čia turėtų būti tas auklėjimas. Tik dėl to reiktų juos auklėti. Šiaip jie auga patys, jų nereikia auginti, jie pabandyk sustabdyti. Vat, jie puikiai augtų ir kartais dar sėkmingiau be mūsų didelio tos invazijos ir tų tupinėjimų visokių, ypač kaip dabar madinga. Aš tiesiog kartais galvoju, Dieve, kokia laimė, kad aš ne dabar gimiau. Nes tas užtupimas tų supermamų ant tų vaikų savo, tai visiškai jokio individualumo neliko. Tiesiog. Tai, bet čia mano nuomonė. Ir va šita vieta, jeigu aš iš mažens vaiką auklėčiau taip, kad tu turi suvokti, koks tu esi. Kokia tu esi, vat mergaitė, ne? Kokia tu esi, kas tau svarbiausia yra. Ir sutikus kitokį, oi kaip įdomu, nes jis kitoks, jis toks, bet jis ne taip jaučia kaip tu. Vat čia ir prasideda. Tada man bus sunku. Man bus labai sunku. Jis yra labai žemiškas, ar ne? O man reikia truputį lengvesnio, truputį pakilėto. Taip, galima sakyti, yra tokių, žinau, pakraipų, kur jis tave išmokė žemiškų dalykų, tu jį išmokysi. Labai ilgai reiks mokytis. Ir dažniausiai nepavyks. Todėl, kad suvokimo labai daug reikia tada. Labai daug aiškaus suvokimo. Nes jam geriausia bus su moterim, kuri yra žemiška moteris. Jie abudu ars, sės, akės, jiems svarbiausia bus gyvūnėliai ir visa kita. O ne tave įmes tu ten knygom arba purtapijonų nori groti, ar ne, o tau reikia paskui paršiuką vaikščioti. Tai va šitos dalykus tai visada matosi labai aiškiai. Labai viskas aiškiai. Tiesiog trūksta žinių tų elementarių, dėl ko aš sukūriau mokyklą. Kad ateitų, pagrindė, aišku, eina moteris, bet yra ir vyrų, jie išdrįsta jau išdrįsta ateiti ir suvokti save. Ne kitą išmokti. Ne. Paprastai kaip ateidavo. Ateina sveikatos, nes aš pagrindinis dalykas viską darau per sveikatą. Jeigu tavo sveikata sugedo, reiškia šitoj vietoje ir ieškom. Ir per tą galima išrišti viską. Santykių, ar ne? Vyras manęs nesupranta, arba vyras ten išėjo pas kitą. Arba santykiai su vaikais. Pagrindiniai dalykai, kuriuos aš visada spręsdavau ir kuriuos toliau sprendžiu. Per šitos dalykus išeiti į savęs pažinimą. Tu savęs nepažįsti. Kaip tu gali iš vis... Taip net neįmanoma, nes tu visą laiką jauties skriaudžiamas, maustomas, nemylimas, tave apgavo vėl, tave ignoruoja, tau gėlių nedovanoja, jokiom progom. O jisai sako, tai kokia puokštė buvo mūsų vestuvinė puokštė, prisimeni prieš 20 metų. Ir jis visiškai teisus yra, todėl kad jis vieną kartą tą, ką suprato, jis padarė. Tai šitie visi dalykai, žinokit, iš tikrųjų yra dėl to, kad aš visą laiką domiuosi, kaip manim domisi kiti. Ir niekada nesidomiu pati savimi. Mūsų yra taip išmokyti, fokusas visą laiką išorė, kad kažkaip nepagalvotų, kažkaip nepasirodytum, kad būtume geri, o kam tie geri, tai geri kitiem, o ne savo. Būtent. Ir čia ir yra, oi vaikeli, tu tik tai baig mokslus, būtą įsigysi, ir žinok, ir jau tada jau viskas bus gerai. Ir tas vaikelis atkrimto tos mokslus ir tą butą įsigijo šiaip ne taip ten per tas paskolas ir visą kitą. Ir sėdi ir jai 25 metai ir jinai neturi jėgų ir neturi noro gyventi. Ar ne? Ir jinai sako, aš čia kažkur ne čia. Aš gal iš kitos planetos arba mano karma prasta. Nieko panašaus. Tu ir iš tos planetos, ir ta karma tavo gera, ir viskas tvarkoja. Tu tiesiog nesupranti, kas tu esi. Ir nesupranti, ar tu aplamai supranti, kas yra meilė. Ir aš jau turbūt šitą daiktą čiupinėjau.
ar man reikia, gal mano įdomiausias dalykas šitam gyvenime yra pažinti savo meilę. Savo meilę savo. Suvokti, kas aš esu. O Dieve, kaip pasidaro įdomu. Ir tada aš galvoju, oi, palaukit vyrai, man dabar reikia dar savyje susigaudyti. Nu, man 43 jau kaip ir reiktų jau nebesigaudyti, bet aš vis galvodavau, ne, aš tik tai neprisirišti, kad tik visi būtų laisvi ir kad tam savo laiko. Ir aš sutikau žmogų, kuriam irgi reikėjo laiko, man davė laiko, savo pasiėmė laiko ir mes puikiausiai varijuojam taip. Nu, aišku, ten su visokiais, ne ten padėjai išlepetės, tavo dantų šepetukas mėtosi. Čia tokios smulkmenos, kad čia net nesvarbu, bet duoda laisvės. Pagrindinis dalykas, duoda laiko pažinti save. Galbūt mes ir nesurasim meilės iki pat galo. Bet yra kiti labai brangus dalykai. Yra labai didelis švelnumas. Yra labai didelė atjauta. Va šitie dalykai, jie kartais daug daugiau negu iliuzinė mano nesuvokta meilė. Todėl, kad meilė tai yra Dievas. Tai jeigu kalbėtume ne apie jausmą, o apie šitą būseną. Tai... Ir jausmas taip pat įdėtas. Jeigu aš myliu visus ir viską. Taip jau yra. O tas individualizuotas toksai, tai ir yra būtent per tuos centrus. Mane traukia prie to žmogaus. Man tinka su juo knarkti kartu. Mūsų knarkimo ritmas vienodas. Man tinka, kaip jis mane apkabina. Man tinka, aš tikrai turėsiu su juo vaikus, nes jis patikimas man toj vietoj. Galbūt jisai netvarkingas, bet vis viliuosi pakeisti, aišku, per gyvenimą. Bet visi šitie dalykai, ir tai yra svarbiausias dalykas, yra pažinimas. Pažinimas savęs ir per save. Tai aš šitoj vietoje esu tinginė. Palauk, tai ir tas žmogus gal tinginys. Kažkokioj kitokioj vietoj. Ir aš tada turėsiu priimti tai. Aš turiu mainus daryti. Tada aš galiu tikėtis, kad mano ar santuoka, ar ten dabar susimetimai, kaip ten pavadinsim, kad mano santykiai bus sėkmingi. Todėl, kad man svarbiausia, ką aš jaučiu. Ne ką man jaučia, o ką aš jaučiu. Aš visada išlošiu. Todėl, kad žinodama, ką jaučiu, galiu žinoti, ką pritraukiu. Čia yra dėsnis, nes aš fiziniam plane. Apie dėsnius. Mūsų gyvenime, jūs jau minėjot prieš tai, mūsų gyvenime veikia dėsniai. Ir jų nėra tiek daug. Bet pakankamai. Pakankamai, bet tie pagrindiniai, net ir yra toks hermetizmo, pavyzdžiui, mokymas, tai ten yra gal 7 dėsniai. Gal jūs turit kažkokią kitokią sistemą? Pakalbėkime apie tos dėsnis. Kokie dėsniai, ką gal galima atkreipti dėmesį žmonėm, tiesiog bandant suprasti, pažinti save ir tą dėsningumą savo gyvenime. Man labai patinka dabartiniai mokytojai, mokymai visokie. Ne visokie, tie keli tikrieji. Visada jauti, kada spindulys kalba. Kada kuris nors spindulys kalba. Ir visi spinduliai dabar kaip susitarę. Pasako taip, laikykitės dėsnių. Ir aš laukiu. To išaiškins dėsnis. Ir ne vienas nepasako dėsnių. Ne vienas. Visi ir viskas. Jūs juos žinot. Taip, iš tikrųjų, tai yra mūsų viduje. Žingsnis po žingsnio mes juos tarsi žinom, bet kol dabar mūsų galvos taip suformuotos, taip išmokytos, taip ego, ir sako, nesąmonė su tavim taip nebus. Ta nuojauta lyg ateitų apie dėsnį, bet sako, tai tu čia nieko nepadarai. Čia ego visą laiką įsijungia.
jis veikia, nu dabar taip yra, jis programuojamas yra. Jis nėra su siela padarėlis, jis toks. Geriausiai, aš tikrai geriau už tole apie ego nepasakysiu, bet labai gerai pažįstu ir labai gerai jau išsimankštinusi jį pažinti. Tai va, tai šita vieta, tai pirmas galėčiau pabandyti ir išvardinti juos, nes juos iš karto suprantu, kad aš kiekvienam žmogui, kai pasakau, visi iš karto, tai aš žinau. Taip, žinai, tai kodėl nesilaikai, kodėl įsivaizduoji, kad tu nepatrauksi iki tiek. Jo, ir jie nuolat veikia, svarbiausia, kad jie ar žinai, ar nežinai, jie vis tiek. Man labai patinka, aš turiu tokių artimųjų, kurie sako, nu, aš tais dalykais netikiu. Gali netikėti, nieks netrukdo, netikėti, nieks netrukdo, bet jie yra. Tai va, tai pirmas būtų tas priežasties pasiekmės, vadinamas tas karmos, ar ne? Taip. Tai reiškia, viskas, ką tu darai, viskas tau grįž. Nesvarbu, kokiam tu lygiai darai. Ar tu esi, prezidentas, ar tu tiesiog žemė dirbi. Viskas vienodai lygiai. Vienodai lygiai. Viską pasidarai savo pats. Bet tai yra karma. Antras dalykas yra dualumo. Mes čia visada esam dualūs. Ir dualūs ne tik kaip vyras ir moteris. Mūsų viduj yra motina ir tėvas. Motina ir tėvas. Visą laiką. Dvi energijos. Kitaip fizinis kūnas negali gyventi. Jis turi dvi energijas savyje. Ir mane visą laiką veikia. Aš veikiu iš kažkokios paskatos, ar ne? Tai reiškia, mano vyriškas aš veikiu, iš kažkokios paskatos mano moteriškas. Bet ir viskas. Ir paprastai mano galvelė yra tai kaip suformuota, kaip mama ir tetė. Va taip va, nuo pradžių. Ir va šitaip, o vystytis, kadangi visatos dėsniai 3 yra kitokie, visatos dėsniai yra kitokie. Čia yra fizinio kūno dėsniai. Ir jie yra būtent evoliucija mane tempia į evoliuciją, tai aš turiu peržengti tos tėvus savo. Ta vidinį išmoktą. Aš turiu peržengti. Tai tas antras sudėtingas yra, gan sudėtingas dalykas ir gan sudėtingai suvokiamas. Ir apart turbūt Latvių ezoterikė Sululės Vilmos, kuri buvo iš tikrųjų jo šitai sričiai ir kaip pasakyti, atėjusi šitai sričiai. Turbūt niekas taip gerai ir neišaiškino, aš iš jos mokiausi. Dualumo? Visų dėsnių. Jinai visus dėsnius aiškino labai taip. Ji buvo medikė, bet parapsichologė paskui atsisakė medicinos, man atrodo, aš dabar nebepamenu. Ir paskui iškeliavo, ji parašė 7 knygą ir iškeliavo. Tiesiog, va taip va. Tai įdomiai gyvenimas klostosi. Tai va, trečias, mes ateinam į žemę mokytis, patirties. Kažkas atsitiko su manim, ar ne? Ir ne taip, kaip aš noriu. Netitinka man. Per skrandį tai eina. Norėčiau atgal. O aš turiu tą išmokti. Ta, kas atsitiko su manim. Aš negaliu paimti ir nusisukti nuo to. Aš atėjau žemę. Patirties. Per skrandį. Tai bus trečias dėsnis. Ketvirtas yra širdies centras, ar ne? Kad viską, ką aš turiu ir dalinu, viską, ką aš dalinu, viskas daugėja ir gausėja. Ir tik tai aš turiu. Gausos dėsnis. Tai, ką aš taip, tai aš turiu, neturiu. O viskas, ką aš turiu, tik tai, kuo dalinuosi. Todėl kiekvienas piniguočius, jis nieko neturi. Bet čia yra apie ką pagalvoti. Tada yra atleidimo dėsnis, atleidimo paleidimo.
šitas centras, viską, ką aš patyriau ir suvokiau, aš tiesiog paleidžiu. Galiu per žodį, galiu per dainą, galiu per atleidimą tau, per bet ką, aš viską paleidžiu. Tada yra trečia akis, į viršų lipam šeštas, ar ne? Sąmoningumas. Viskas yra atgimimas. Viską, ką aš praeinu, aš dar kartą. Niekas čia, žemėje, niekas nepraeina nesuvokta. Bet tai yra atgimimas, reinkarnacija. Ar aš tikiu ar netikiu tuo? Mano sąmoningumas, mano trečia akis tą parodo. Kad kiekvienas dalykas, jis į kažką perėjo. Čia gal, dėl tos formuluotės, tai tie patys hermetiniai principai, ne? Tai yra proto dėsnis. Taip. Kad visa tai yra, viskas yra protas, viskas yra pereina sąmoninga. iš vieno į kitą. Vat ta sąmonė, suvokimas, kad aš negaliu dingti, tu negali dingti, tas negali dingti. Jie kažkur, galbūt aš jų nesuvokiu, bet jie kažkur pereina vienas į kitą. Vat viskas yra, tai vadinama atgimimo dėsniu. Kad aš galiu kiek noriu kartų, kiek man reikia kartų ateiti į žemę, kiek man reikia kartų kažkur kitur nueiti. Todėl, kad visa yra vienis. Kai aš išeinu, aš tampu vieniu, aš niekur neprapuolu. Aš neprapuolu su šito kūnu. Ego prapuola su šito kūnu. Aš tai niekur neprapuolu. Aš tik išeinu į dydį. Tik išeinu į visą, kas esu. Arba vienintelis dalykas, kurio aš negaliu daryti, tai keisti Dievą. O šito negaliu, nes jis mano kūrėjas. O aš esu jo dalis. Tai vat tokie dalykai. Ir tas septintas yra vieningojo, vienio dėsnis. Tai yra tai, kad aš visada esu ir tu, ir aš, ir mes viena kitoje. Galim būti, kai suvokiam, kai pakylam truputį aukščiau. Va tas, kai bando per antrą centrą tą suvienyti, kad tipo kūnai susilieja, jie susilieja kitaip, čia yra kundalinė energijos susiliejimas. Jis sukuria trečią iš dviejų. Bet tai yra truputį kitas. O šitas į vienį išėjimas, tai yra dvasia. Tai yra tai, kur mes niekada neprapuolam. Tai kas įeina į kūną, kas kvėpuoja kūne. Įsivaizduokim tokį, aš visada duodu tokį labai paprastą, turbūt esate dabar labai populiaru komoj laikyti žmonės, komoj. Žmogus iškvėpė, jo dvasia išėjo, jis nebekvapuoja, kūnas nebėra, viskas. Jį prijungia dirbtiniam kvėpavimui, bet jis vis tiek negyvas. Nes dvasios nėra. Siela išėjo, viskas. Šitie dalykai. Ir aštuntas yra aštuntas dėsnis atsakomybės. Dabar jis yra ne per seniausiai nuleistas mums. Atsakomybės tai yra kiekvienas pats atsakingas už savo gyvenimą. Šitas, manau, yra labai svarbu ir tokia, net sakyčiau, duoda gerą impulsą ir pradžiai, ir toliau, kad visgi prisimti atsakomybę už tai, ką tu galvoji, už tai, ką tu veiki, už tai, ką tu kuri, už savo jausmus, už save, kitaip tariant. Taip, visi šitie dėsniai ir jūs išvardinti, ir gal jie gali būti kažkur kažkaip kitaip pavadinti, bet, jie veikia. O man dar norėjosi paklausti, daug šnekėjom apie tą savęs pažinimą, kad siela yra juntama, ar ne? Ir kad tai yra pagrindinė visgi mūsų sudedamoji dalis, o kūnas, ego
arba asmenybė, tai, nu, tai yra laikina. Jo, Tai susiformuoja iš mūsų šeimos, aplinkos. Jo, paskui mes galim performuoti. Taip, visaip kaip galima. Galim čia performuoti kažką, o vat siela yra tai, kas yra mūsų esmė ir juntama, ir jūs sakot, kad vedat žmogų į sielą. Taip. Kaip pajusti tą savo sielą? Kaip vat, aš dabar galiu, nu, nežinau, kaip atpažinti, kaip pajusti man tą savo sielą? Pirmas dalykas visada yra kažkur aš nenamie. Kol aš neįeinu į sielą, aš kažkur nenamie, aš kažko visą laiką ieškau. Visą laiką kažkur einu. Žmogus visą laiką, jis ieško, jis visą laiką ieško, visą gyvenimą. Aš sutinku 90 metų žmonių, kurie ieško, sako, aš negaliu mirti, aš dar negyvenau. Todėl, kad jis dar nepatyrė to sąmoningai savo sielos. Ne todėl, kad jis jos neturi, o todėl, kad jis ego visą laiką neleidžia, nes ego turi tokios bjaurasties. Ta prasme, viską sureikšminti, viską ir visą laiką groti, žaisti tokiu. Siek mokslų, bet tu nepasieksi, nes tu nepakankamai protingas. Bet jis toks dvigubas visą laiką. Sielagi visada sako, viską, ko tau reikia, tu jau turi. Tik reikia laiko ir atsiminti. Ir tau nereikia tam kitų žmonių. Vat kitas yra toks kaip ir tu, jis irgi ieško. Jis irgi ieško savęs. Vat sėdit prie laužo dviese ir dainuojat. Ir nieks nevyksta daugiau. Jokių protingų pokalbių. Bet kažkaip jaučiu tą žmogų. Va čia sielos dvi. Arba vat kartais atsigrėži ir tas dežavų akimirka. Lyg kažkur mačiau. Ir atrodo toks artimas ir toks pažįstamas. O čia, nes siela, jinai, jeigu jos nedaug fragmentuotai, fragmentiškai nedaug, tai jinai tokiais bliksniais. Tarsi, va toks. Ir kažkas labai namai. Ta, ko negali atimti. Vat kartais būna tokių paveikslus, aš tokių sutinku, arba kartais skaitau kur nors. Žmogus prieš išėjimą. Jisai, mano močiutė taip išėjo. Sako, einu pas savo žmogų. Ir viskas. Jokios baimės, jokio draskimosi. Toks kaip į ramybę. Ir aš visada galvoju, o tai kur ta baimė? Kur čia? Oi, bijok mirties, bijok senatvės, bijok raukšlių, bijok to. Vat kaip tą pažint? Pirmiausia, tai labai aiškiai patikėti, kad tai yra. Aš negaliu būti, aš visada sakau, tu negali būti toksai prastas. Tik tai čiop, slip. Ar ne? Negali būti toks. Toks sudėtingas mechanizmas, taip sudėtingai ir net visos religijos tą patį sako. Aš tave sukūriau pagal savo atvaizdą. Tai palauk. Tai aš nemirtingas turiu būti. Ir va šita vieta, jos neįmanoma išmokti. Bet aš patikėjau. Kažkada aš patikėjau, aš pasakiau, taip gyventi, kaip gyvenu. Aš negyvensiu. Aš tada renkuosi išėjimą. Ir kur rasti jėgą? Kitaip gyventi. Va čia ir yra siela. Kai žmogus padaro darbą, kurio šiaip jisai negali. Moteris pakelia mašiną, nes po ratais jos vaikas.
Kokia jėga? Kokia jėga tą padaro? Aš esu pakėlus spintą ir perstumus per slenkstį į butą. Kitą dieną jinai stovėjo rioksojo vidury koridoriaus, galvoju, tai vakar aš ją perkeliau, tai šiandien aš tikrai ją pastatysiu vietą. Aš net jinai nejudėjo. Va šitie dalykai, jie visų žmonių gyvenimuose yra. Tik net pažinti. Nes labai garsiai ego rėkauja. Jis labai visokių reikalavimų turi, visokių programuotų, dabar priprogramuota visko, ar ne? Ir mes net nesusimastom, o kodėl taip daug informacijos? Kodėl taip daug turim žinoti, kodėl taip daug interneto, kodėl taip daug, kodėl aš taip mažai vis to laiko lieka pabūt. Todėl aš turbūt ir klausiu, o tai kaip kurti tą ryšį, kaip pajusti tą sielą, nes žmonės per tą didžiulį kiekį informacijos, tą tokį srautą ir sunku, sako, aš nežinau, ką reiškia ten, nežinau, jausti dėkingumą, ką reiškia mylėti, ką reiškia, kaip ta siela, kas ta siela, ką man čia jausti, arba ką daryti, tai iš mano patirties tai reikia tiesiog kartojimo, treniravimuose ir taip tikėjimas turi tokią labai didelę reikšmę greitesniam judėjimui į priekį. Jeigu tu tiki ir pasitiki, tai tau kaip į greitkelį kokį ir dar jeigu su geru mokytoju. Bet ir be to tikėjimo ir, pavyzdžiui, su smalsumu gali eiti ir tikrinti. Čia vadinami agnostikai, ne? Agnostikai, kurie sako, kad ne, aš neturiu jokio tikėjimo. Tai aš irgi nebūtinai, kad neturi tikėjimo, bet tiesiog žmogus gal nori, bet o kaip? Todėl, kad nori ego, visada nori ego. Nori ego ir jis nori savo patogiai. Jis nori taip, kaip jis supranta. Jis nori taip, kaip būtų gerai. Bet jisgi nesuvokia. Jis yra labai siauras. Jis gali būti labai išlavintas. Jis gali būti labai išmokslintas. Jis gali turėti 5 diplomus. O sielai tai nemotais. Čia ir yra tas momentėlis, kai turi taip būti persisotinęs viskuo. O šitam laikė tai taip yra. Ateina pas mane, jie ir išeina. Ateina dar žinių. Kokių dar žinių? Tu nejauti savęs. Ir tos metodikos, jos pas kiekvieną mokytoją yra savos, bet pagrinde yra žmogui leisti daeiti savo ribą, savo liepto galą. Kito kelio nėra. Mes atėjome į žemę patirties. 3 dėsnis. Mes atėjom mokytis. Ir mano pamoka turi būti mano. Vedlys yra tas, kuris mato tavo individualumą ir leidžia tau pasilikti. Tau dar nelaikas. Netempia tavęs. Tau nelaikas. Tu nesupranti. Tau reikia dar pabūt ir pažaisti. Galbūt gyvenimą, galbūt 3. Bet jeigu tu nutarei dabar, reiškia bus dabar. Šitie momentai, čia nėra taisyklių. Čia negalima parašyti knygos, galima parašyti daug knygų apie įvairias situacijas, bet kiekviena situacija vis bus kitokia. Tai bendri yra tik dėsniai. O visa kita yra visiškai individualu ir unikalu. Todėl visada sakau, nepersistenkit, nereikia. Jūs niekada nerasit tokio pačio. Jūs niekada neperšoksit kito, nes kitas bus kitoks. Jūs niekada nebūsit tobuli,
Nes kiekvieną kartą vis sutiksit kažką kitaip. Tai čia yra, ego žaidimas, jis beribis. Jis gali iš proto išvaryti. Ir tik tada, kai aš suprantu, o palauk, juk tam visam beribiam žinojime aš esu. Ir visi ten yra. Ir mums nereikia varžytis. Ir aš galiu ramiai nusiimti tą ego drabužėlį ir sakyti, o žinai, o man vienodai rodo. Kaip aš čia labai dabar įsipiešiu į bendrą. Bet prieš tai visada atsimint. Visatos dėsniai yra 3. Meilė, tvarka ir evoliucija. Čia visatos. Niekada to nesustabdys. Jokia pakraipa. Joks fašizmas, genderizmas, komunizmas ar dar kas nors. Niekas to nesustabdys. Tai yra tvarka. Reiškia, ir vat šitas didžiasias tvarkas aš priemu, nes aš iš ten. Įsikūnijau ir čia yra 8 dėsniai. Daugiau nieko. Ir vat taip jie išlaiko mane žmoniškume. Būtent juos pažeidus aš visada gausiu atgal. Labai įdomus. Iš tiesų norėtųsi man tos dėsnius panagrinėti plačiau. Galbūt kažkada taip ir nutiks, nes labai įdomu stebėti, kaip jie veikia kasdienybei. Ne kaip kažkokia teorija, o kaip tiesiog veikia kasdienybei, darbe, santykiuose, nežinau, parduotuviai. Visur. Jie veikia visur. Ir kaip jie persipina. Vienas kitą papildo, persipina, kažkur atrodo, kad net lyg ir gal sutampa, kaip tas pats dėsnis. Pavyzdžiui, tas dualumo, ritmo, lyties, kad tai yra skirtumai. Ir jie tik šiek tiek, kitaip gal suvokti, bet visi persipina. Taip. Ir labai smagu būna, kai pamatai kitame ne blogį, matai jau, o tiesiog dėsnio pažeidimą ir baimę. Aha, ir aš galiu nepykt, aš galiu iš karto atleisti. Bet iš karto, aš galiu iš karto daryti 5. Todėl, kad aš tau atleidžiu, nes tu iš tikrųjų įsigandęs ir tu nesupranti, kas įvyko, kas čia atsitiko. Sako, ašgi dariau gerai, ašgi norėjau kaip geriau. Bet tu individualiai gerai, tu nepaklausai, kas jam geriau. Jam individualiai geriau yra. Tai kad atleist kitam, kad suprast tą kitą ir... Dėsniai visada padeda. Pirmą turi priimti ir atleisti ir suprast save, nes labai sunku tada atjaust, kažkaip priimti kitą, jisai toks yra, ne? Jeigu aš savo turiu ten krūvą priekaištų ir aš negaliu būti toks, koks esu. Tai turbūt, man atrodo, pirmiausia, tai kai save gali mylėti, suprast, atjaust, priimt, visi šitie gražus dalykai, tai tada gali ir kitą. Bet kadangi pirmas visada yra išgyvenimas, ne? Karma, išgyvenimas, ar išgyvensiu. Ir mes nuo vaikystės auginti baimiai. Baimiai, neišgyvensi, neužteks. Tai šitą paprastai dabar žmonija stovi tam pirmam dėsniui ir niekaip negali pajudėti ir kai kam tai labai naudinga yra, kai žmogus bijo. Yra tokių sutvėrimų. Tai šitus visus dalykus reikia suvokti ir nebijot. Aš galiu išeiti iš kūno ir man niekas neatsitiks. Man nieko neatsitiks, o kūną palaidosiu. O aš, kai buvau, tai būsiu. tą ir darau savo mokykloje ir primenu žmonėm, jie užkliūna už kažkokių dalykų savo gyvenime. Užkliūna ir niekaip negali atkliūt. Užsikabinę koją ir nei patys paleidžia tą kablį, nei kablys juos paleidžia. Ir kol atkabini, praeina ne vieni metai.
ne aš atkabinu, jis pats turi atsikabinti. Jeigu kažkas pripuls ir atkabins, va čia kaip vaiką, sako, leisk jam patirti. Leisk jam patirti. Jis sustiprės. Taip, va čia ta atsakomybė. Taip, jis gyvenimui eina. Tu ne savo jį pagimdėjai, tu gyvenimui jį pagimdėjai. Ar ne? Ir leisk jam patirti šitą. Jisai bus geras. Jis galbūt negrįž greit pas tave, bet kažkada jis atsimins tave. Ir atsimins, kokia tu buvai jam teisinga. Vat šitos visus dalykus, o ne užsitarnauti dabar tą, oi, čia jis mano kūnas ir kraujas. Taip, jis ir tavo kūnas, ir tavo kraujas, bet jis yra siela. Ir jam reikia kitos patirties. Ir tu esi ta patirtis, kurios jam nebereikia. Vat šita vieta yra viena iš, tėvai mums irgi duoda patirtis, kurių mes čia atėjom pasiimti, ar ne? Tai viena per jas pereinam iš kitos pusės, taip, ir tik tai neužstrikti juose. Tai pabaigoj mūsų šitų pasniekesių, aš visą laiką paklausiu, paprašau kažkokio palinkėjimo tiem, kurie žiūri, tiem, kurie pažiūrėjo galbūt iki čia, vadinasi, jiem rezonavo, tai ką norėtumai pasakyti? Dalykai du, kuriuos norėčiau pasakyti. Vienas, tai kad ir labai sunku patikėti, bet daleisk, kad esi beribis. Ir kitas dalykas, tas, kas tave riboja, yra tik mažytis ego. Šito neužmiršk. Tai tiek. Ir ačiū labai. Labai ačiū už pokalbį. Ačiū. Ačiū, kad atvykot. Ir kad suradot pakeliui namo. O kur jūs surast? Mes vadinamės Bindrakalnis, sielos mokykla Bindrakalnis. Ir ten viskas apie mus, apie tai, kuo mes užsiemam, ką mes veikiam, apie užsiemimus, apie stovyklas, apie viską, ką mes darom, mokymus. Žodžiu, viską, ką aš matau, kad šiuo laiku žmogui yra reikalinga. Nieko nereikalingo. Taip, tai žodžiu, jūs surasit, aš dabar bandau spėti, bindrakalnis.lt? Taip. Puiku. Tai visas šitas nuorodas, kur jūs surasti, kur mane surasti galima laimarudinskaitė.lt, Facebook'e, Instagram'e, žodžiu, YouTube'e, Spotify, pakeliui namo, čia podcastas vadinasi, ne? O pats kanalas Laima Rudinskaitė. Tai žodžiu, ieškokit pagal vardą, pavardę, pagal Bindrakalnį, pagal Džiulgetą Binkauskienę, turbūt irgi rasit. Turbūt irgi tą patį Bindrakalnį, jo, tiesiog. Taip, tai jeigu kažkur atliepia giliai tą jausmą ir norisi daugiau, tai tiesiog galite apsilankyti šitose nuorodose ir sužinosite, rasite daugiau informacijos. Kuo aš galiu galbūt pasitarnauti, tai yra asmeninės sesijos su Sedona metodu emocijų paleidimais ir moterų ratai, moteriški susitikimai, renginiai, kakavos ceremonijos. Žodžiu, užeikit ir sužinosit. O kas liečia pakeliui namo, laidas ir šitus pokalbius, tai jeigu palaikai, jeigu nori, kad tai tęstusi, augtų, būtų daugiau įdomesnių, įvairesnių, nežinau, esnių pokalbių, tai tiesiog tap prenumeratorium, paspausk kliuksą, palik komentarą, nes
aš kaip visada sakau, mums yra labai labai įdomu išgirsti, ne tik kartu pasišnekėti, bet ir išgirsti, kas yra toj kitapus ekrano ir ką tu, kuris žiūri, išgirsti, pasiimi, kas tau surezonuoja, galbūt kažką pritaikai ir imi veikti. Tai pasidalink ir jeigu gali, tai pasidalink savo gausa. Gali tai padaryti per PayPal sistemą, tiesiog paaukodamas savo priimtiną pinigų sumą. Ir už visą palaikymą aš esu labai dėkinga ir dėkinga savo pašnekoviai šios dienos. Ačiū tau.